Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu. Ir šiandieną visiems pristatau, pas mus studijoje svečiuojasi Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos bei triskart auksinio kryžiaus laureatas, teatro ir kino režisierius, pedagogas Jonas Vaitkus. Labą dieną. Labą dieną. Na, pirmiausia, dėkoju, kad radote minutę laisvą ir atvykote pas mūsų pokalbį laidą, nes, kaip žinia, tikrai vyksta intensyvus darbas, pasiruošimas būtent sausio 25 dieną. Vyksiančiai premjerai pjesėje apie nebylį, visa kūrybinė grupė šiandieną taipogi žadėjo, norėjo pas mus atvykti, bet tikrai atsiprašo visų klausytojų, kad negalėjo to padaryti, nes dar kartelį primename, vyksta repeticijos, intensyvus darbas, tad už tai šiandieną mes kalbiname režisierių. Režisieriu, pradžiai paprašysiu, kad šiek tiek papasakotumėte apie save, savo kūrybos pradžią. Pradžia mano buvo ganėtinai komplikuota, nes aš norėjau vis tik grįžti į Lietuvą po Sankt-Peterburgo, tik jau tada buvo Leningradas. Ir nusprendžiau, kad man reikia po tų 4 metų buvimo Rusijoje truputį ilgiau užtęsti prieš diplominę praktiką mano, ir aš išvažiavau į Panevėžį, susitariau su gerbimu Juozu Miltiniu, amžinatilsi. Ir aš buvau priimtas ir metus laiko buvau prie mirties šokio, kai statė Miltinis Strindbergo mirties šokį. Tai va ten apsigyvenau pas Melėną, amžinatilsi, skaičiau daug knygų. Melėnas buvo ganėtinai išprusęs žmogus ir filosofijoje, ir dramaturgijoje, ir šiaip literatūrai. Tai aš ten gavau tam tikrus universitetus. Ir kai reikėjo jau apsispręsti, ką toliau aš darau, tai ten įvyko toks pokalbis su Miltiniu, kad, žinai, sako, tu gali likti, nes, sako, bet aš tave suvalgysiu. Sakau, tai kad aš nelabai skadu, sakau, gal nereikia valgyti, sakau, gal aš eisiu kur nors kitur. Ir tuo metu, vat, kaip tik Šiauliuose, Nataša Augai ėjo dekretinės atostogas, ir aš tarsi mane paprašė ir pasiūlė, kad aš eičiau į Šiaulių dramos teatrą. Ten beveik vyrėžisieriaus pareigom iš karto. Tai aš ir nuėjau. Ir nuėjau į Šiaulių dramos teatrą, surinkau studiją iš žmonių tokių, kurie buvo nepritapę šeimuose, kurie gatvėse trynėsi, žodžiu. Čia ir Paska buvo sūnus, Pasko sūnus, ir daug žmonių, kurie tiesiog baigė vidurinę, neturėjo, nežinojo kurai. Tai sukūriau tą studiją ir tik tada pradėjau dirbti jau savo diplominį darbą. O diplominiam darbui pasiėmiau Halafiano armenų dramaturgo Lopšinę, o su studija pradėjau daryti spektaklį Mūsų žaidimai, ten pagal lietuvių užsienio apsakymus. Tai paraleliai vykdžiau tokį darbą, ir dar šalia paraleliai, kadangi aš supratau, kad man reikia suprasti ir kolektyvą, ir Šiaulių dramos kolektyvą, kokios jų pajėgumai. Tuo metu ganėtinai stiprus buvo tas kolektyvas, ir jaunų buvo žmonių, ir atsimenu ir Damą Vaiduoklę, ir su gražiom, talentingom moterim. Žodžiu, čia režisieriu šiek tiek įsiterpsiu ir paklausiu, jūs minėjote, jog į studiją surinkote žmonės tiesiog, na, pavadinkim, iš gatvės, ar taip? Taip, aš norėjau, kad iškart atsirastų ir jauni žmonės teatre, kad būtų toks jaunimo ateimas, nes ganėtinai tas kolektyvas jis buvo ir jau senyvo amžiaus žmonių. Ir reikia visą laiką, kad jauni ateitų po truputį, kad tą kraują truputį atskiestų, ar konkurencija didesnė būtų. Tai va tas, o tuo metu, kad teatras nebūtų be darbo, aš pasikviečiau Aurelį Ragauskaitę statyti rimtą spektaklį, čia jį pradėjo, ir čia buvo tas periodas, jos klestėjimo periodas, kada aš po to buvau išėjau. Ir čia liko Ragauskaitė. Bet aš vis tiek išleidau šį čia 2 spektaklius, tai yra Mūsų žaidimai pagal apsakymus tuos,
Ir lopšinė kartu su studija ir aktoriais mano kaip diplominis darbas. Atvažiavęs mano dėstytas Karagotskis iš Peterburgo, iš Leningrado. Ir judesio dėstytojas fektuotis Černoziomovas, žodžiu, priėmė tą spektaklį. Bet kadangi aš ganėtiškai kategoriškas buvau, tuo metu mane truputį apvadino lyg tokį banditų režisūrai. Kodėl? Nežinau. Galbūt, kad buvau aš, žinot, jaunas, karštas, norėjau imtis darbo, o ne kalbėti, ne kavytę gerti. Ne. Žodžiu, esate konkretus žmogus. Jo, konkretus žmogus ir... Bet aš ir nesipriešinau. Tiesą pasakius, aš buvau iš Šiaulių dramos teatro, aš išmestas buvau. Ta prasme, ne taip, kad aš savo norą išėjau, aš norėjau dirbti, aš galvoju, gal pasiliksiu ir ilgam laikui. Vėlgi priešasis, kodėl? Nu, todėl, kad valdžiai aš neįtikau. Nei teatro valdžiai, nei kitai valdžiai. Žodžiu, nu, tai paskui aš palikau tą teatrą, studiją tai įsiblaškė, kai kurie išėjo, kai kurie teatre dirbo, kai kurie į Kauną atėjo dirbti. Paskui, žodžiu, taip viskas išyro ir aš likau lik ant ledo ir buvau į Klaipėdą nuvažiavęs pabandyti, bet Povilas Gaidys nepriėmė, turbūt per jaunas buvau. Paskui taip atsitiko, kad Kaunas neturėjo režisierio ir mane priėmė bandomajam laikotarpiu pastatyti spektaklį. Ir aš ten pastačiau tą Medinius balandžius Sajos. O po to kažkaip mes susiradom vieni kitus kolektyvas ir perstačiau ir lopšinę, tą, kuri buvo paskui nuimta Šiauliuose. Ir pradėjau ten dirbti. Tai vat toks ganėtinai skaudus prisiminimai ryšim su Šiauliais, bet kartu ir buvo ir gerų dalykų, ir buvo geri santykiai su amžinatilsiu Teuloku, ir su Jasnauskaite Elena, ir Faustą Laurinaitytę, tai ir Vladas Bagdonas, Baranauskas. Taip, tai, žodžiu, daug žmonių buvo tie, kurie tarsi ir suprato mane, bet kadangi ideologija buvo kita, saugoti teatro veteranus, dirbti pusę kojos, tai turbūt dėl to ir nepritapau. Bet tai normalus reiškinys, manau, kad čia visada ta kartų susidūrimas, ideologijos susidūrimas, supratimas apie teatro susidūrimas, jis vyksta ir turbūt man į naudą iš dalies išėjo, kadangi aš supratau, kad tai nėra taip paprasta dirbti kolektyvuose, kad reikia turėti ir tam tikros taktikos ir pasiruošimo, ir psichologinio, ir visokio kitokio. Tai tos pamokos man išėjo į naudą ir aš manau, kad turbūt įkeičiau savo taktiką, būdamas Kaune, nu, iki tam tikros grybos, bet ir ten baigėsi ganėtinai, bet aš jau ten iš Kauno išėjau pats suvaidinęs 89 metais. Jūs taipogi esate ir pedagogas. Ką patartumėte jaunam žmogui, pradedančiam savo karjerą teatre? Nu, aš labiausiai norėčiau, kad jauni žmonės, kurie ateina dirbti į teatrą, pasirinko tą kelią, aktoriaus kelią, kad jie pirmiausia skirtų, kas yra gyvenimas ir kas yra aktorystė. Aš galvoju, kad aktoriai, kurie vaidina įvairiausius herojus, jie turėtų ir gyvenime būti drąsūs, pilietiški, ypatingai gyvenime. Pilietiški, ne garsus, ne tokie gatvių kažkokie šaukliai, bet žmonės, į kuriuos gali atsiremti ir kurie nu, humaninė idėja arba užtarimą neteisybei jautrus žmonės. Bet kaip nekeista, man pasirodė, kad dauguma aktorių yra labai abejingi. Jie vaidina herojus, bet gyvenime jie yra abejingi ir apolitiški. Retai išimtis yra aktorių, kurie dalyvauja ir kaip žmonės socialiam politiniam gyvenime. Taip kad vat aš jauniem žmonėms manyčiau, kad yra labai svarbu, kaip režisieriam tiesą pasakius,
yra labai svarbu, kad neįtų taip, kad profesija savo kryptim, o gyvenimas savo kryptim. Vieną kalbu, kitą darau, toks nu, nesutapimas didžiulis. Todėl vat, ir rinkdamas kursus, aš vis tik žiūriu žmonės, kurie turi tam tikro nu, širdies įdą, kurie nėra abejingi bet kokiem reiškiniam, kurie vyksta aplink jį, mūsų visuomenėje, mūsų kolektyvuose, šeimuose ir visur kitur. Ir jūsų komentaras, kodėl tai svarbu, kodėl tai reikalinga? Todėl, kad žmonės yra klaidžiantys sutvėrimai. Jiems reikalingos išpažintis, jiems reikalingi žmonės, kontaktiniai žmonės, kurie mokėtų išklausyti, kurie mokėtų ir galbūt nedaug kalbėti, nepatart, nebūti tokie nurodytojais, kaip reikia gyventi, bet kad jie sugebėtų išgirsti ir kartu išprovokuoti tam tikrus dalykus per spektaklį, per spektaklio temą, per spektaklio dramą, kad žmogus atėjęs į teatrą, jis išgyventų truputį tokį dar nebūtą jausmą, kad jisai, nu, kaip injekciją padarai, kad prieš lygą kažkokį, kad jis truputį pakarščiuoja, susinervina, pasižiūriu, o jeigu aš būčiau toj situacijai, o kaip aš pasielgčiau, kas su manim atsitiktų, ar aš žinau, koks aš esu. Tai va tas, kad teatras būtų būtent toks, nu, ir provokatorius, ir patarėjas, ir toks patikrintojas ir vedantis į tokį savęs patikrinimą kitų įvykių akivaizdoj. Tai vat manau, kad toks teatras, o kad būtų toks teatras, tai turi būti pirmiausia, manau, nebeingas, jis turi būti aistringas, nuoširdus ir profesiniai, ir stiprus, ir žmogiškai stiprus. Todėl manau, kad aktorius turi ne tik profesiškai šviestis, bet ir kaip žmogus jis turi orientuotis daugelyje dalykų ir politikoje, ir poezijoje, ir filosofijoje, ir visose tose srityse, kas rūpi žmogui. Aišku. Čia padėkosiu režisieriui už pokalbį, kviečiu padaryti trumpą muzikinę pertraukėlę, po kurios jau kalbėsime apie Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos bei tris kart auksinio scenos kryžiaus laureato teatro ir kino režisieriaus pedagogo Jono Vaitkaus grįžimą į Šiaulius po 40 metų, būtent su Tomo Vaižganto pjese Nebylys. Pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje toliau tęsiasi pokalbių laida, pokalbis su dienos svečiu ir dar kartelį visiems pristatau. Šiandieną studijoje pas mus svečiuojasi Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos bei tris kart auksinio scenos kryžiaus laureatas, teatro ir kino režisierius, pedagogas Jonas Vaitkus. Į Šiaulių dramos teatrą jūs grįžote po 40 metų, sakykite, koks jausmas? Jausmas labai toks keistas, ta prasme, kad čia realiai supranti, kad į tą pačią upę jau negalbi įžengti. Viskas pasikeitė, viskas nutekėjo ir reikia priimti tą teatrą toks, koks jis yra dabar. Ir tai irgi ir skaudu iš dalies ir kartu supranti, kad laiko nesustabdysi. Viskas nuteka ir reikia priimti realybę. Ir jūsų akimis žiūrint, sakėte, viskas pasikeitė, daug pasikeitimų. Kokius pirmiausia regite, kaip prieš 40 metų palikote Šiaulių dramos teatrą ir dabar? Pirmiausia, nuotaikos, darbo stilius, pats teatras pasikeitė. Ir netgi ta vieta, kur mūsų studija buvo, jinai jau jos nėra, žodžiu. Ir santykis iš vis teatro ir bendruomenės, visuomenės, ir repertuaras, ir nu, žodžiu, visi tie dalykai, kurie atsitinka pasikeitus valdžiom, pasikeitus ideologijom. Žodžiu, nieko aš čia ypatingo nuostabaus netrandu, kaip ir visuose teatruose, ar Klaipėdoje, ar Kaune, ar nacionaliniame. Aišku. Jūs grįžote būtent su Tumo Vaižganto pjese Nebylys. Ir kodėl būtent pasirinkote Šiaulių dramos teatrą? Pirmiausia, tai Šiaulių dramos teatro vadovas jau ilgą laiko klausinėjo ir norėjo, kad aš ateičiau padaryti.
O man tai ir įdomu savotiškai, aš nevengiu dirbti, nors dirbu pagrindinį darbą ir Rusų dramos teatre, bet aš nevengiu susitikimų ir su kitais teatrais. Ir ypatingai su jaunais žmonėm tuose teatruose. Taip kad aš, kai tik atsirado kažkoks tai laiko tarpas, o kadangi apie Vaižgantą esu galvojęs ir anksčiau, ir galvojau, kur tą galima padaryti, o kai pasiūliau, kad gal darykim šitą medžiagą, tai teatras sutiko, panorėjo ir aš tada atėjau dirbti. Beje, o kodėl pasirinkote, būtent kaip minėjote, šitą medžiagą, šią pjesę? Pirmiausia, tai medžiaga, iš vis lietuviška medžiaga, man atrodo, yra, joje yra labai daug galimybių. Ir iš vis mūsų istorijos medžiaga, mūsų ir pokario istorija, ir prieš, ir karo metų istorija, ir kolchozų, kolektyvinių tų visokių dalykų istorija, ji pilna tragiškų ir neskleistų dalykų. Jau aš nekalbu apie ankstesnė literatūra, kuri yra ir prieškarį, ir pokarį, ir dar ankstesnė. Tai vat, kadangi aš vis tiek ir prie Vaičiūno, ir prie Binkio, ir prie Panoro, ir prie Vaižganto truputį grįžti. Yra ir kitų dar sumanimų, bet čia jau priklausys nuo to, kur aš sugebėsiu tą įgyvendinti. Bet manau, kad ten yra toj praeity yra labai daug skaudžių dalykų, kurie yra ir šiom dienom. Ir būtent per jų kalbą, kai tu grįžti prie senesnių kažkokių dokumentų, literatūrinių, emocinių dokumentų, tu pradedi kitaip vertinti esamybę šią dieną. Ir pradedi suvokti, kiek mes netoli nuėjom į priekį arba į gilumą, į supratimą, į tą pasaulį, kuris yra labai svarbu žmogui. Ir pasirodo, kad visi tie tokie modernumai, jie tik tai įgavo pridengti įvairiais skraistėm, makijažais, putom, kažkokiam linksmybėm, kažkokiais tai tokiais apdarais, apdangalais, o po jais vėlgi tie patys yra skauduliai, tie patys, tos pačios problemos, tas pats, ta pati kova sielos ir materijos, viskas yra tas pats. Išlieka ir tos pačios vertybės. Turbūt. Tos pačios vertybės ir jos svarbios. Ir tik tai dabar supranti, kad vertybės nori pakeisti žmonės, kurie nesugeba save, kaip pasakyti, pastatyti tam tikrą rėmą, kad jis yra bendruomeninis gyventojas, kad jis turi paklusti tam tikriem, jeigu nori kažkokio ėjimo į priekį, sugyvenimo, supratimo, kad mūsų ta čia žemėje gyvenimas yra svarbus būtent ryšim su kitais žmonėm, tai tada tas grįžimas prie tų vertybių yra būtinas. Ir be to reikia ir jaunesniam žmogui suprasti, kad dviratį atradinėti, kai nieko nežinai, tai atrodo, kad tu viską atrandi. Tau viskas naujienos, iš naujo kuriu, toks modernus, toks naujas, netikėtas, nematytas, bet iš tikrųjų tai labai tartina, kai pasižiūri, kas buvo parašyta, apie ką buvo parašyta, kokiam maštabe buvo parašyta. Ir tas priminimas, noras priminti, kad mes ne pionieriai, mes esame kaip tasa kažkokių dalykų, kurie mes pamiršom labai daug, tiesiog norim pamiršti arba neturim laiko praeitį mūsų pasižiūrėti, pamatyti, kas ten buvo ir kas vertingo ten buvo. Žodžiu, aš galvoju, kad norisi per Vaižgantą truputį sugrįžti prie tų dalykų, kurie yra svarbus, nors jie prieš porą šimtų metų buvo rašyti. Ir kokia jūsų konkrečiai bus vaizduojama pjesė Nebylys? Tai čia daugiau tokia, pabandėm pasižiūrėti į tą dalyką giliau, pasižiūrėti atidžiau, ką rašo pats Vaižgantas, ką jis paliečia, taip neprimiktinai, ne pirštų kišdamas, bet nedidaktiškai,
Ir tada matai, kad ten paliesos labai rimtos problemos. Ten, pavyzdžiui, vaikų santykiai su tėvais arba jaunų žmonių meilė arba motinos ir sūnaus santykiai. Kaip kiekvienam dalykui turi ateiti savas laikas. Ir jeigu tu tą laiką truputį pervertini arba užtempi, ir įvyksta tragiški dalykai. Nu, mes visi žinom, pavyzdžiui, kad sūnus visada renkasi moteriškę pagal savo mamos vaizdą, kažkokį supratimą, idealą. Taip pat, kad yra visi tie santykiai, Edipo kompleksai, kad sūnus visada įsimyli mamą, dukra įsimyli tėvą. Ir tos problemas, jeigu jas neuždaryti, toleruoti arba dar kažkaip išnaudoti tą, tai gali nuvesti į didžiulius klystkelius, į nuodėmę, į incestą, į ką tik norit. Tai visi tie dalykai yra užkoduoti Vaižganto apysakoj toj. Ir todėl mes irgi kreipiam dėmesį į tuos dalykus ir galbūt truputį kai ką paryškinom. Jo labiau, kad ten yra ir apsėstumo reikalas paliestas, kad žmogus pardavė savo sielą vardant to, kad jis galėtų turėti visas moteris. Kad jos būtų jam priklausytų, jeigu jis susinori, kad jis ją ir turi. Ir vat kas iš to išeina, irgi daug tokių dalykų, kurie man yra atrodo svarbus ir jo labiau pasižiūrėjusi tą mūsų dabartinį gyvenimą ir visą tas propaguojamas modernizmas lyčių klausimais, šeimos klausimais, jis yra, nieko naujo čia nėra. Jis jau buvo kaip tam tikra užkratas, kuris laukia, kaip bacila kažkur įsikibus laukia, jinai buvo mūsų organizmuose, mūsų psichikoje, mūsų emocijose. Ir čia vat laukia laiko, patogaus laiko, kada ištruks iš to tokio apvalkalo ir suvešės ir pradės reikalauti savo kažkokių teisių, laisvės, bet aišku, kad tai niekur neveda. Tai veda į savižudybę, į susinaikinimą, į praradimą bet kokio tos sakralumo žmogaus atžvilgiu. Paprašysiu, kad papasakotumėte apie spektaklyje grojamą muziką, scenografiją. Vat kaip tik dabar, kol mes kalbame su fone, klausytojai turi galimybę girdėti fone muziką iš šio spektaklio. Muziką rašė Algirdas Martinaitis, aš su juo labai seniai bendradarbiauju ir man jis vienas iš labiausiai jautrių kompozitorių ir žanrui, ir literatūrai, ir poezijai, ir žodžiu, garsui, nuotaikom. Tai manau, kad ta muzika mums padeda truputį nugrimsti prie kažkokių rimtų dalykų. O scenografija, kurią irgi Gintaras Makarevičius, su juo irgi dažnai dirbu, irgi žmogus, kuris rimtai žiūri savo profesiją ir gilinasi į ne tik į moderniąją pusę, bet ir į tą praeities pusę. Sandra Straukaitė kūrė kostiumus, kurį, manau, nereik pristatyti, irgi ganėtinai žinoma. Nu, kartu su manim dirba Tomas Ješinskas, kuris padeda dirbti man prie tos medžiagos. Tai manau, kad ta grupė lyg tai pasiruošus padaryti viską, ko reikia, bet kai pradedi dirbti literatūrinę medžiagą, ne tokią tradicinę pjesę, pradedi suvokti, kad reikia truputį kitokio laiko ir to laiko daugiau reikia, kad ta literatūra virstų į teatro kalbą. Nes kaip pjesė parašyta, jinai yra pjesė, tiesiogiai tu gali imti ją statyti, suradęs tam tikrą sprendimą. O čia yra ir pati literatūra, reikia kažkaip ją sudėlioti ir surasti adekvatų vaizdą ir kaip žodį paversti matomų dalykų, kaip matomą dalyką paversti garsu, kaip kvapą paversti matomų dalyką. Žodžiu,
tokių daug paieškų, todėl prie mūsų to skubėjimo ir laiko neturėjimo ir teatrui repertuaro tokio gan intensyvaus nebelieka ir aktorių žimtumą visose skylėse, kur tik įmanoma, ir televizijoje, ir dar. Toks jausmas, kad kažkokio norisi daugiau sukaupto laiko ir pratesimo tų procesų. Vat aš, pavyzdžiui, kai dariau Eglutę pas Ivanovus, aš beveik 3 metus prie jos dirbau, su tam tikrai sugrįžimais. Ir tada kažkaip įvyksta realus, aktyvesnis ir gilesnis toks procesas ir duoda geresnį rezultatą. Tai vat aš tą labai aiškiai pajutau, dirbdamas su vaizdu. Pirmoji premjera šio spektaklio jau šį savaitgalį, sausio 25 dieną. Ar spėsite visus sumanimus atlikti iki galo? Manau, kad ne, nes reikia palikti ir aktoriui suvokti, ta prasme, kai jis susitiks su žiūrovais, irgi koreguos savo vaidybą, savo žanro supratimą, savo medžiagos įvaldymą, ir jis koreguos savo elgseną jau scenoje. Todėl aš palieku tos erdvės, kad susigulėtų jisai, kad jisai tas spektaklis įgautų tą tikrą ryšį su žiūrovu. O kadangi mes jau parodėm pirmą eskizą žmonėm, teatro mylėtojim, ir mes turėjom tokį gan įdomą aptarimą ir mums naudingą labai aptarimą, tai aš galvoju, kad ir tas aptarimas jis davė ir pasitikėjimą aktoriams, ir kartu juos įpareigojo, kad jie iš naujo truputį paskaitytų ir apie Vaižgantą, ir apie tą laiką, ir jo paties to Vaižganto kūrinius, kad tų temų yra daug visose jo kūriniuose, ir kad tai svarbu ne taip iliustratyviai, informatyviai tą tekstą pateikti žiūrovui, bet per kažkokį matymą, per mūsų santykį, per mūsų supratimą. Tai aš tikiuosi, kad tas spektaklis jis turės tą ryšį ir augimo. Jo labiau mes nepaliksim jį taip, be darbo, be korekcijų tam tikrų. Žodžiu, jeigu kas nors ateityje dar yra numatomas kažkokios korekcijos, kaip šlifavimas, ar ne, pavadinkim? Taip. O kas sunkiausia buvo, na, sakykime, ar repeticijose, pačiame darbo procese, kuriančiai spektaklį? Sunkiausia iš man visada būna, kad kol įsijautyta, kol pradedi suprasti aktorius, kol pradedi suprasti jų galimybės, suprasti, kaip jie supranta, kokia jų patirtis, ant kiek jie nutolė nuo kažkokių tų dalykų, kurie paliesti Vaižganto, kartu ir supratimo literatūros, kalbos, kaip po tokios įvaldyme. Žodžiu, daug yra tų dalykų ir juos reikia nugalėti ir tam reikia laiko. Tai vat, manau, kad visada, kai medžiaga yra tokia netradicinė, truputį atitolinta nuo realybės, nuo modernumo, nuo tam tikro aktualumo, netgi savotiško, tai tada nėra tokio aktorinio azarto, kad vat reikia padaryti arba labai įdomu viskas. Palaipsniu tas ateina. Toks įsijautimas, susižavėjimas arba atstumimas. Ir manau, kad tas gerai. Ir aš galvoju, kad tas procesas susipažinimo ir man buvo naudingas ir įdomus. Žodžiu, čia skubos negali būti. Viskas turi ramiai, manau, ar ne? Kad... Aišku. Padėkosiu mūsų režisieriui, kuris svečiuojasi šiandieną pas mūsų studijoje, Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos bei 3 kart auksinio scenos kryžiaus laureatas, teatro ir kino režisierius pedagogas Jonas Vaitkus, kad tikrai dideliame užimtume, dideliame skubėjime ruošiant premjerą Nebylys. Padėkosiu, kad atvyko šiandieną pas mūsų laidą už savo tikrai nuoširdų atvirą pasakojimą, ir pabaigai dar jūsų palinkėjimas visiems Restų radio klausytojams. Aš norėčiau pirmiausia padėkoti tiem žmonėm, kurie buvo mūsų toj peržiūroj, kurie labai daug įdomių minčių pasakė ir kritikos, ir kažko, ko trūko jiems. Tai norėčiau, kad teatras išlaikytų tos žmonės ir jie padėtų orientuotis pačiam teatrui. Nu ir žiūrovui aš norėčiau paprašyti, kad jie truputį susipažinę su Vaižgantu ateitų žiūrėti spektaklį.
nes visas temas ten negali paliesti. O kai žinai pačią apysaką, patį pirmą pradį tą turinį, tai tada yra visai kitoks žiūrėjimas ir kitoks bendravimas. Ir kitam lygmenį tada įvyksta tas susitikimas su žiūrovu, su Vaižgantu, su spektakliu. Tai vat norėčiau palinkėti to, kad rastų laiko susipažinti su Vaižgantu. Ačiū Jums dar kartelį ir priminsiu visiems klausytojams, kad premjera Tumo Vaižganto Nebylys, premjera Jūs galėsite išvysti sausio 25 vasario 1 dienomis. Ačiū Jums dar kartelį visų kūrybinių darbų įgyvendinimo. Ačiū. Sėkmės.